Sveiki, esu Paulius, esu socialinių duomenų mokslo magistro studentas Oksforde ir savo programoje studijuoju tai, kaip galime pritaikyti duomenų mokslo ir mašinų mokymosi technikas tam, kad išspręstume socialinės problemas arba socialinių mokslų klausimus. Tai reikalauja dažnai natūraliosios kalbos apdorojimo, tai natural language processing arba computer vision, tai yra nuotraukų apdorojimo technikų. Ir kartu sujungiančias technikas dažnai galime pabandyti išspręsti labai įvairias socialinės problemas. Šiandien noriu pakalbėti apie tai, kaip mes galime naudoti palidovinius vaizdus tam, kad pamatuotume skurdą. Tai kaip pamatysime, skurdo matavimas yra vienas iš iššūkių, ypatingai valstybėse Afrikoje arba tam tikrose Lotynų Amerikos valstybėse, vien dėl to, kad mes negalime pakankamai tiksliai pamatuoti skurdo. Ir dėl to vyriausybės dažnai negali pakankamai gerai išnaudoti savo resursų ir perskirstyti juos tam tikriems žmonėms, kuriems labiausiai reikia tų resursų. Tam, kad tai būtų padaryta efektyviai, reikia tiesiog turėti informacijos apie tai, kam labiausiai reikia tų pinigų, kas yra didžiausios, kas labiausiai kenčia nuo skurdo valstybėje, ir ta informacija nėra visą laiką prieinama. Pasirodo, kad palidoviniai vaizdai gali būti naudojami skurdo atpažinimai ir tai pirmą kartą buvo pasiūlyta 2016 metais, per pastaruosius 4 metus labai stipriai išaugo šitas sritis ir dabar yra visa akademinė disciplina, kuri analizuoja, kaip tai galim padaryti ir noriu dalį šios disciplinos pristatyti šiandien jums. Tai kalbėsiu apie 5 dalykus. Pirmiausia, kodėl sunku matuoti skurdą. Antra, kaip galime matuoti skurdą naudojant palidovinis nuotraukas. Tada, kodėl tai naudinga, kokie pagrindiniai iššūkiai, kuriuos šis metodas išsprendžia. Ir pamatysime, kad vis dar nedaug valstybių, tai yra tik tai kelios iš tikrųjų, naudoja šią techniką iš tikrųjų skurdo matavimui. Beveik didžioji dalis visų akademinių resursų yra akademiniai resursai. Tai yra, jie nėra pritaikomi praktikoje. Kodėl tai yra, galėsim šiek tiek aptarti taip pat. Tai pradėsiu nuo vieno pavyzdžio. Tai 2020 metų kovo mėnesį apie 54% Togo gyventojų gyveno žemiau skurdo ribos. Ir kovo mėnesį Togo vyriausybė nusprendė, kad reikiams siūlyti finansinę pagalbą skurdiems žmonėms arba žmonėms, kurie gyvena žemiau negu skurdo riba. Priežastis kodėl yra, kad jeigu jie turi uždaro visą valstybę, tai yra tas lockdown measures, jie bijojo, kad tai gali tiesiog reikšti, kad visi žmonės, kurie yra nepasiturintis, neturės iš ko išgyventi ir uždirbti pinigų. Jie susisiekė su tam tikra nepelno siekiančia organizacija Give Directly ir jie kartu sukūrė sistemą, per kurią pervedė žmonėm pinigus ir pagrindiniai duomenys, kuriuos naudojo, yra gyvenamoji vieta, kurią nustatė per mobiliuosius duomenis ir per palidomines nuotraukas. Ir čia buvo vienas iš pirmųjų atvejų, kai vyriausybė naudojo palidomines nuotraukas tam, kad iš tikrųjų nuspręstų, kam pervesti pinigus, kam ne. Ar tai buvo sėkminga ir ar iš tikrųjų gerai atrado žmonės, kuriems labiausiai reikėjo pinigų. Dar nėra visiškai aišku vien dėl to, kad yra labai daug skirtingų įvertinimų daroma, ar tai iš tikrųjų atsipirko. Bet vis dėlto matuoti skurdą tik tai paprastais arba tradiciniais būdais yra gan sudėtinga. Tai tradiciškai skurdas yra matuojamas, kad yra vykdomas žmonių apklausos. Pirma problema yra, kad jos vykdomas labai retai. Tai yra, kad nuo 2000 metų iki 2010 metų 39 iš 59 Afrikos valstybių pamatavo skurdą tik tai, tai yra vykti apklausą tik tai vieną kartą. Ir tai labai blogai, nes tada, kadangi situacija gan keičiasi greitai per 10 metų, gali labai skirtingos vietos išaukti kaip tam tikros skurdo vietos arba vietos, kuriuose ekonominė situacija pagerėja, tai labai nebūtinai atspindi teisingą situaciją. Antras dalykas, kad netgi tie duomenys, kuriuos jie gauna, ne visiškai yra reprezentatyvus. Tai yra dėl dviejų priežasčių. Pirmoji, tai kad yra labai nemažai vietų, į kurias žmonės tiesiog negali nueiti arba prieiti, kai jie vykdo apklausas. Tai jeigu aš noriu gauti informaciją apie situaciją valstybei,
Lietuvoje tai gan lengva padaryti, nes mes galime atsitiktiniu būdu paimti 2000 žmonių ir apklausti juos. Tačiau paimti 2000 žmonių valstybėje kaip Pietų Sudanas ir apklausti jų yra labai sudėtinga. Pirmiausia, dėl to, kad yra labai daug vietų, kur yra sunku patekti. Tai yra labai daug logistinių problemų, ne tik dėl to, kad yra kalnai ir dėl to, kad tiesiog labai brangu yra išvykti. Bet antras dalykas, kad dažnai mes net tos valstybės neturi duomenų apie visų žmonių gyvenamąsias vietas. Tai labai gerai, jeigu yra centralizuota sistema, kurioje mes žinom visų žmonių adresus, tačiau dėja tokios centralizuotos sistemos ne visur egzistuoja. Ir ką galim pamatyti, kad galbūt didieji duomenys gali būti atsakymas. Tai yra, kad skurdo matavimas per mobiliuosius duomenis 2015 metais buvo pirmą kartą pasiūlytas ir palydovinėmis nuotraukomis 2016 metais. Vienas iš didžiausių privalumų, kad tai yra viešai prieinami duomenys. Ir netgi jie yra šiek tiek blogesnės rezoliucijos, tai turi mažiau pikselių, bet vis tiek gali pasiekti gan neblogą rezultatą, bandant atspėti, koks yra skurdas tam tikrose vietose. Tai pereikim prie antro klausimo, kaip tai galim padaryti su palydovinėmis nuotraukomis. Prieš atsakant šį klausimą, aš noriu pirmiausia aptarti kitą dalyką. Tai yra, kaip mokslininkai bandė nustatyti valstybių ekonominį augimą, naudojant palydovinės nuotraukas. Tai ką pirmiausia buvo daroma? Tai tam tikri tyrėjai pagalvojo, kad jeigu mes paimtume kažkokią valstybę ir pažiūrėtume, kaip jinai atrodo naktį, naktį tam tikri regionai bus labai apšviesti, tuo tarpu tam tikri regionai bus tamsūs. Galbūt yra kažkokia sąsaja, tai yra, kad tie regionai, kurie yra naktį apšviesti, bus labiau ekonomiškai aktyvūs ir tie regionai, kurie yra tamsesni, bus kaip tik labai ekonomiškai neaktyvūs. Ir jie pamatė, kad iš tikrųjų, jeigu mes tiesiog paimtume valstybę arba visą pasaulį ir paimtume tas vietovės, kurios šviečia, pasirodo, kad tos vietovės yra labiausiai ekonomiškai aktyvios. Ir tai buvo padaryta 2011 metais ir nuo to laiko prasidėjo palydovų naudojimas tam tikroms visokiems atvejams atrasti. Dabar tai nelabai veikia, jeigu mes norime matuoti skurdą. Jeigu mes paimsime visą pasaulį, tai apšviestumas pasaulio atrodo maždaug šitaip. Jeigu mes pasižiūrėtume į Afriką, pamatytume, kad yra labai mažai variacijos. Tai yra, kad visas Afrikos kontinentas yra, galbūt išskyrus tam tikrus Pietų Afrikos regionus, labai neapšviestas. Tačiau skurdas tiek viduj valstybės, tiek tarp valstybių labai skiriasi. Ir jeigu mes norime suprasti, tai aš turiu kažkokią valstybę, kuriuose regionuose yra skurdžiausia. Tai ne visai naudinga, vien dėl to, kad šviesos nieko nepasako, nes tų šviesų nėra labai daug. Tai ką galima tada padaryti? Tai skurdo matavimas, naudojant palydovines nuotraukas, susideda iš keturių didelių etapų. Pirma, tai yra padaroma labai daug skirtingų nuotraukų, kurios yra gan pritrauktos į tam tikrą regioną, taip prizumintos į tam tikrą regioną, ir algoritmai ištraukia tam tikras struktūras ir formas. Tuoj pakalbėsime apie tai, kokios tai struktūros ir formos, bet galite įsivaizduoti, kad tai yra tam tikros formos, kaip atrodo pastatai, mašinos ir panašiai. Tada šitas formas mes ištraukiam ir kažkaip pabandome skaičiais apibrėžti. Tada, kai turime tuos skaičius, mes atrandame informaciją tarp tų struktūrų ir skurdo. Ir tada mes bandome įvertinti skurdo lygį vietose, kur neturėjome informacijos apie pirminį skurdą. Tai pereikime per pavyzdį. Jeigu aš turiu kažkokį paveikslėlį kaip čia, turbūt jūs galėtumėt aiškiai pasakyti, kad kairioji pusėje yra labiau pasiturinti žmonės, dešinioji yra nelabiau pasiturinti žmonės. Dabar, kaip jūs šitą žinote, arba kaip jūs galėtumėt daryti tokią išvadą? Vienas turbūt iš būdų yra, kad pamatytumėt, kad kairioji pusėje namų tipai skiriasi. Jie turi kitokius stogus, yra sutvarkyti keliai, galbūt mašinų pastatysite, galbūt pamatysite, kad kiekvienas namas yra šiek tiek ilgesnis,
pamatysite, kad yra skirtinga spalva ir medžiaga. Ir visi šitie dalykai leidžia jums identifikuoti, kad kairiai pusėje žmonės gyvena geriau negu dešiniai pusėje. Visą šitą informaciją mes galime iš tikrųjų atrasti ir įkoduoti. Pavyzdžiui, jeigu aš turiu dvi nuotraukas, tai pažiūrėkime į nuotrauką viršuje ir apačioje kairiai pusėje. Aš matau įvairius namus ir mano algoritmas gali paimti ir atpažinti namų formą, namų struktūrą. Ir tai yra svarbu dėl to, kad tam tikros formos ir tam tikros struktūros yra labiau paplitusios regionuose, kurie yra labai skurdus, ir tam tikros struktūros yra paplitusios regionuose, kurie nėra skurdus. Tai nebūtinai turi būti tik tai nebūtinai turi būti viršūnių arba namų viršūnių apibrėžai. Tai taip pat gali būti keliai, tai taip pat gali būti tam tikros juostos. Tai mes galime įsivaizduoti, kad iš esmės kiekviena nuotrauka mums gali duoti informacijos. Ir ta informacija mums leidžia suprasti, kaip atrodo viršus, kaip atrodo visas vaizdas iš viršaus. Ir tą vaizdą iš viršaus mes vėliau galime naudoti, kad suprastume, ar tai yra skurdi vieta, ar neskurdi vieta. Dabar, tam, kad mes suprastume, ką mato kompiuteris, tai yra kaip kompiuteris apdoroja nuotraukas, reikia skirti tam papildomai dar 2 minutėlės laiko. Tam, kad suprastume, kaip šitas struktūras ir kaip stogo viršūnės mato kompiuteriai, paimsiu pavyzdį su Abraomo Lincolnu. Jeigu aš turiu Abraomo Lincolno nuotrauką ir aš noriu visą šitą nuotrauką kažkaip paversti į skaičius, dėl to, kad kompiuteriai dirba galiausiai su skaičiais. Kaip aš tai galiu padaryti? Tai pirmiausia, įsivaizduokime, kad aš turiu žymiai blogesnės kokybės nuotrauką, kuri tiesiog turi mažiau pikselių. Na, tai kiekvienas, tai yra ta pati nuotrauka, tiesiog sutraukta į mažesnę dimensiją, ir jūs lygiai taip pat galėtumėte įsivaizduoti, kad ta pirminė nuotrauka irgi tiesiog yra ta pati nuotrauka, tik tai turi daugiau pikselių. Šita nuotrauka iš tikrųjų yra tiesiog skaičių rinkinys. Tai yra, kad bet kokia reikšmė mūsų kompiuteryje gali būti užkoduota nuo 0 iki 255 ir iš viso tada yra 256 reikšmės. Ir aš matau, kad jeigu aš paimu kažkokį skaičių, kuris yra labai tamsus, pavyzdžiui 16 arba 5, tai yra mažas skaičius, ir jeigu yra kažkoks pikselis šviesus, tai yra galbūt 210 arba 250, šiek tiek didesnė reikšmė. Ir kai aš jau turiu šitos skaičius, aš jos galiu tiesiog įkelti į skirtingą arba Excel'į, arba tiesiog pasimti tos skaičius. Tai tie skaičiai dešiniai iš esmės yra lygiai ta pati nuotrauka kairiai, tik tai išreikšta skaičiais. Dabar jūs galite įsivaizduoti, kad lygiai ta pati nuotrauka galėtų būti išreikšta skaičiais, jeigu jinai būtų geresnės kokybės. Tai yra, kad tiesiog būtų daugiau skaičiukų, būtų daugiau pikselių. Bet mes čia kalbėjom apie nespalvotą nuotrauką. Jeigu aš turiu spalvotą nuotrauką, tai spalvotos nuotraukos dažniausiai gali būti išreiškiamos per 3 spalvas. Tai raudona, žalia ir mėlyna. Ir aš tada turiu kiekvienam pikseliui, tai kiekvienam taškiukui, ne vieną skaičių, o 3 skaičius. Vienas skaičius yra, kaip intensyviai turėtų matytis raudona spalva, kaip intensyviai turėtų matytis žalia ir kaip turėtų matytis mėlyna. Ir tuomet per šios skaičius aš galiu iš esmės tiesiog atpažinti tam tikrą struktūrą arba formą arba iš vis bet ką kompiuteris mato, aš tai galiu išreikšti skaičiais. Dabar, kodėl tai svarbu? Prisiminkime, kad mūsų tikslas yra atpažinti tam tikras formas, kurios būtų matytųsi tarp skurdžių regionų ir turtingų regionų. Bet tada pastebėkite, kad yra tam tikri, jeigu aš visą šitą nuotrauką kaip ir ją pakonvertuočiau panašių principų kaip šitoj jo skaidriai, ką aš pamatyčiau, kad šitas aš gaučiau kitokius skaičius dešiniai ir kairiai nuotraukai. Tai jie tikrai būtų ryškiai skirtingi. Ir kompiuteriai pabando atrasti tokius skaičius arba tokių skaičių kombinaciją, kad tam tikri regionai tiesiog būtų turėtų tą kažkokią bendrą sąsają. Ir tai, ką tiksliai jie užfiksuoja, gali būti labai skirtinga. Aš paveiksliukas jums rodžiau, kad tai galbūt gali būti
pastatų formą. Bet nebūtinai. Tai gali būti ir keliai, gali būti ir mašinos, gali būti ir netgi mums žmonėms ne visai interpretuojami dalykai. Tam tikros formos, kurių mes patys iš tikrųjų nesuprantame, tačiau kurias kompiuteris pats atpažįsta. Tai dabar labai geras klausimas yra, tai kaip modeliui pasakyti, kurios vietovės yra skurdžios, o kurios ne. Tai yra, kad galbūt modelis sugeba atpažinti, kad nuotrauka dešiniai reikšmingai skiriasi, arba visas tas miestelis dešiniai reikšmingai skiriasi nuo miestelio kairiai, bet kaip jam žinoti, kad tas miestelis dešiniai yra skurdus, o tas kairiai miestelis yra neskurdus. Ir čia mums reikia duoti arba apmokyti modelį patiems. Tai yra, kad mūsų modelis gali tiesiog ištraukti skirtumus arba visą šitą informaciją apibendrinti skaičiuose, tačiau mums patiems reikia jiems apmokyti ir parodyti, pasakyti, kuris regionas yra skurdus ir kuris ne. Ir tuomet, kai mes apmokome modelį ir pasakome, kad žiūrėk, šitos struktūros, kurias tu išmokai, yra neskurdžių regionų, šitos yra skurdžių, tuomet mes galime pažiūrėti į regionus, kuriuose modelis prieš tai neturėjo informacijos ir įvertinti skurdo lygį ten. Tai prisiminkime, kad mes sakėme, jog skurdą galime žinoti per apklausas ir galime žinoti granulariu lygiu, tai yra labai smulkiu lygiu. Tačiau mes ne visur galime turėti šitą informaciją. Tai jeigu mes galime apmokyti modelį tik tai su tą informacija, kurią turim, ir po to pritaikyti tą informaciją vietoms, kur neturim informaciją, mes galim gauti labai patikimą arba bent sąlyginai patikimą įvertinimą, koks yra skurdo lygis. Šiek tiek trys dalykai, kuriuos noriu paminėti žmonėms, kurie turi labiau techninį išsilavinimą, jeigu nesuprasite, tai viskas yra gerai. Tai šitose modeliuose iš tikrųjų, aišku, yra naudojamas convolutional neural network ir kai yra jis apmokamas yra naudojamas transfer learning, kuris yra naudojamas nuo prediction su economic activity ir satellite images, apie kurį kalbėjau. Yra tada naudojamas principal component analysis, viską sumažinti į 10 dimensinį vektorių ir tada vis tai yra sumodeliuojama su paprasta regresija. Tai iš esmės galiausiai tas poverty arba skurdo lygmuo yra įvertinamas tiesiog su sumažinta dimensijos vektorium ir regresija su mūsų turimais duomenimis iš apklausų. Jo, ir egzistuoja įmonės, kurios iš tikrųjų daro šitą. Tai šitas tyrimas prasidėjo Stanfordo universitete ir nuo ten atsirado visa įmonė, kuri užsiema skurdų įvertinimu gan smulkiu lygiu. Ir dabar aš noriu pakalbėti apie jau šiek tiek labiau konceptualiai, kodėl tai naudinga apskritai. Tai be to, kad tai yra pigesnis ir greitesnis būdas skurdo matavimui, ir kalbėjom šiek tiek, kad tada nereikia eiti tam tikrus regionus, mes galime labai greitai visą tai atrasti. Šito modelio privalumas yra, kad tai yra gan lengva plėsti. Tai yra, kad buvo parodyta, kad jeigu aš atrandu tam tikras sąsajas tarp skurdo ir pastatų tipų Ruandoj, tai panašus modelis arba šita informacija taip pat gali veikti Tanzanijai arba gali veikti Kenijai. Tai šita informacija gali plėstis į tam tikrus skirtingus regionus ir tai padaro tai gan lanksčiu būdu naudoti informaciją ir iš aplinkui esančių regionų. Lygiai taip pat, tai yra sąlyginai pigu gauti šitą informaciją, reikia daug techninių įgūdžių tam, kad tai galėtume panaudoti, tačiau pati informacija, pačios palydovinės nuotraukos, tam tikros kokybės yra prieinamos visiems ir jums ir man. Mes galim jas prasisiųsti ir naudoti ir buvo parodyta, kad tos nuotraukos su blogesnės kokybės, kurios yra viešai prieinamos, bet galbūt nėra tokios geros kokybės, turi iš esmės tokią pačią predictive power arba galimybę atpažinti skurdą kaip ir geros kokybės nuotraukos. Egzistuoja tam tikrai iššūkiai su šito metodologijom ir juos reikia atsižvelgti ir turėtų menį. Pirmas dalykas tai yra, kaip žinoti, kur yra didžiausias skurdas nuo pat pradžių. Tai prisiminkime, kad kai aš sakiau, kad mes vis tiek turime modelį pasakyti, kuris regionas yra skurdus ir kuris ne, tai mes patys nežinome tos teisingos informacijos. Tai yra, prisiminkite, kad ne visi namų ūkiai yra įtraukti į tyrimą. Tam tikri namų ūkiai niekada nebus įtraukti į tyrimą.
Vien dėl to, kad ten yra sunku prieiti arba nėra informacijos, kad iš vis egzistuoja kažkoks namų ūkis. Taigi, veiksniai, dėl kurių namų ūkis gali būti įtrauktas į tyrimą, koreliuoja su jų turtu ar išlaidomis. Tai yra labiau turtingi namai ir labiau turtingi namų ūkiai bus dažniau įtraukti į šitą tyrimą. Ir tai yra problema dėl to, kad mažiau pasiturintys regionai nėra įskaityti į tą modelį ir dėl to tie rezultatai nebūtinai gali būti tokie teisingi to tipo namų ūkiams. Antras tai yra modelio interpretavimas. Tai yra, kad mes sakėme, kad galbūt mūsų modelis atpažįsta tam tikras namų struktūras, tačiau mes iš tikrųjų negalime tiksliai pasakyti, kokius dalykus yra modelis yra apmokomas atrasti. Mes galime pamatyti dalinai visą vaizdą, tačiau iš esmės labai daug žmonių visą šitą modelį interpretuoja kaip black box arba kažkokią juodą dėžę, į kurią mes paduodame nuotraukų, gauname rezultatą, bet nežinome, kas vyksta viduje. Yra būdas visą šitą apeiti. Tai yra viena tyrėjų grupė pabandė kitokį dalyką ir jie tiesiog pasiėmė nuotrauką, įvertino kiekvienoje nuotraukoje tris kriterijus. Pirma, kiek yra namų. Antra, koks yra namų aukštis ir plotis ir struktūra. Ir trečia, kiek yra automobilių. Ir jie visą šitą informaciją tiesiog padavė modeliui. Tai yra, kad tiesiog aš turiu nuotrauką ir sakau, kad, o gerai, 5 automobiliai, 20 namų, tokia struktūra. Ir pasirodo, kad šita informacija gali beveik taip pat gerai atpažinti skurdą, kaip kad mūsų prieš tai siūlomi metodai. Tai labai tikėtina, kad ateityje mums pavyks atrasti kažkokią sąsają tarp skurdo ir tam tikrų ir satelitinių nuotraukų, bet tie dalykai nėra kažkokie kosmosiški. Tai yra, kad jie yra paprasti kaip mašinų skaičius, namų struktūra ir panašiai, nors tie metodai, kurie yra labiausiai paplitę, jie nebūtinai turi kažkokią vieną konkrečią tikslią interpretaciją. Trečias dalykas tai yra privatumas. Tai yra, įsivaizduokite, kad šalyje yra politinis ar etninis pavojus ir palydoviniai metodai leidžia kažkokiam režimui sekti opozicijos grupių ar konkrečių etninių mažumų veiklą. Ir tai yra labai didelis iššūkis, nes tu gali sakyti kaip vyriausybė, kad jo, mes norime atrasti skurdą, bet galbūt tu išnaudoji šitą informaciją tam, kad tu toliau liktum valdžioj. Yra galimybė šitą peiti, anonimizuojant duomenis. Tai yra, kad pavyzdžiui, paduoti vyriausybei informaciją, kažkokios nuotraukos ir sakyti, kad šita vieta, va šita nuotrauka yra kažkokioj koordinatėje plius minus 10 km. Ir nepasakyti tiksliai, kurioje vietoje. Tačiau tai tuo pat metu yra šiek tiek problematiška, nes tai tada ne visai tiksliai leidžia generalizuoti arba suprasti, kur reikėtų daugiausiai pinigų skirti viešiesiams projektams ir panašiai. Ir yra kaip ir toks trade-off arba yra didelis pasirinkimas tarp to, kiek galėtume anonimizuoti ir kiek galėtume iš tikrųjų skirti, duoti tos tikros informacijos. Turbūt dar vienas iššūkis, kurį paminėsiu, kuris yra gan juokingas, tai yra, kad yra daug galimybių apeiti šitą sistemą. Tai Bloomstock vienas autorius pasakoja, kaip buvo atlikinėjami pervedimai tos pačios nevyriausybinės organizacijos GiveDirectly į tam tikras rytų Afrikos šalis žmonėms, kurie yra neturtingi. Ir jie susipartneravo su vyriausybinėmis organizacijomis žiūrėti, kokie žmonės labiausiai yra nepasiturintys ir jų kriterijus buvo stogas su šiaudu. Tai yra tam tikri regionai ir tam tikri žmonės, kurie buvo identifikuoti turintys stogą su šiaudu, gavo daugiau pinigų ir tam tikras finansinės paskatas. Kai žmonės šito suprato, jie pradėjo statyti stogus su šiaudais, kad patys galėtų gauti tos pinigus. Tai jeigu mes pamatysime, kad yra vyriausybės, kurios naudoja šitą informaciją ir yra aiškus kriterijai, kaip jie sprendžia, tai gali būti, kad žmonės aktyviai bandys keisti savo aplinką tam, kad galėtų tiesiog gauti daugiau pinigų arba investavimo į tą regioną. Trečias ir paskutinis turbūt klausimas, tai yra,
kodėl vis dar mažas šitos technologijos panaudojimumas. Aš pasakysiu tai, ką pasakoja žmonės, kurie ties šituo, kurie įgyvendino šitos algoritmus. Ir jie sako, kad pirmiausia, trūksta žinių vyriausybėms apie galimybes. Tai yra, kad jeigu turėtų daugiau žmonių arba daugiau vyriausybių žinotų, kad tai galima daryti, tai būtų daroma. Antra sako, kad yra trūksta technologinių žinių. Tai yra, kad jeigu tam tikros valstybės tiesiog turėtų daugiau techninių žmogiškųjų resursų, duomenų mokslininkų, IT komandų, tai būtų padaryti šiek tiek lengviau. Ir trečias dalykas yra, kad gali būti sunku visą šitą informaciją suderinti su sistemomis, kurios egzistuoja priemant tam tikrus sprendimus. Tai pavyzdžiui, jeigu kiekvienais metais jūs jau turite kažkokią sistemą, kaip sprendžiate, kam pervesti pinigus, pirmiausia, galbūt tai yra gan sunku pakeisti dėl tam tikrų biurokratinių priežasčių, bet jūs kaip žmogus arba kaip institucija arba kaip vyriausybė turite daugiau informacijos negu tas modelis. Galbūt jūs žinote, kad tam tikri regionai kentėjo nuo labai blogo derliaus. Ir dėl to, kad yra blogas derlius, jūs žinote, kad jiems per ateinantį pusę metų arba metus bus žymiai sunkiau pardavinėti jų produktus ir jiems reikia finansinės pagalbos. Bet jūsų modelis to nepastebės. Ir jis nepastebės dėl to, kad jis gali identifikuoti tik tai įvairias egzistuojančias struktūras ant tarp pastatų ir panašiai. Dėl to tiesiog papildoma informacija, kurią turi žmonės, gali būti šiek tiek naudingesnė ir nereikėtų tikėtis, kad viskas taiga bus automatizuota. Tai turbūt svarbu suprasti, kad čia yra labai nauja technologija, dar jos panaudojimumas nėra visiškai aiškus, nedaug dauguma dalykų dar vis yra tiesiog akademiniuose žurnaluose ir tik tai keli panaudojimo atvejai. Vis dėlto reikia būti labai atsargiams ir skeptiškai vertinti pirmiausia tai, ką gali šitos palydovinės nuotraukos, tai yra, ar iš tikrųjų yra, jos nebus panaudojamos kitokiems tikslams, apie kuriuos kalbėjom, tai yra potencialiai išnaudojimo tam, kad sustiprintume tam tikrų režimų veiklą. Ir antra, ar tikrai nebus taip, kad praleidžiam labai daug svarbios informacijos, tokios kaip, kad blokas derlius arba negalima interpretuoti tų modelių pakankamai gerai ir panašiai. Kas bus toliau, vis dar niekas nežino, bet yra labai įdomus laikas, kuriame gyvenam ir bus įdomu sužinoti, kaip viskas vystysis per ateinančius metus. Ačiū, kad žiūrėjote.